Venckienė, sakyt, kaip na, vertinate tos kaltinimus, kurie jums yra pateikti ir generalinio prokuroro? Tai girdėjot, kaip aš vertinu? Aš manau, kad Valys meluoja. Meluoja ir šmeižia. Ta labiau, kad sugalvojęs dabar naujas aplinkybės, kurių pirmą kartą Seime ir vyriausiai rinkimų komisija net nebuvo pateikęs. Kokios tai aplinkybės? Kandžiojimas, pardymas, tai aš žinau, kad, to, kad viso to nebuvo. Kodėl prokuroras turėtų meluoti? Tai jūs jo klauskit. Tai aš manau, Valys lygiai taip pat melavo dėl ikiteisminio tyrimo duomenų atskleidimo. Taip pat Valys 11 metų vasario 10 dieną patvirtino rekomendacijas dėl ikiteisminio tyrimo duomenų, kurie neatskleidžiami visuomenė ir visuomenės informavimo priemonėm. Bet tai nėra taikoma nei Seimui, nei Seimo laikinai tyrimo komisijai. Tai aš manau, Valys turėtų žinoti, kokius dokumentus jisai priima ir kokius tvirtina. Ko uždarame dalyje klausinėjo jūsų komisijai? Nieko beveik tą patį, nieko ten tokio reikšmingo. Esmė tai yra, kad Valys atneštų vaizdo įrašą. Tai tikėtina, kad jie gaus komisija tą įrašą ar čia? Tai taip, koks yra teisinis reglamentavimas, tai Valys privalo pateikti. Tai yra visiškas melas, kad generalinė prokuratūra negali pateikti. Tai ji negali pateikti tik visuomenė ir visuomenės informavimo priemonėms iki teisinio tyrimo duomenų, bet Seimui ir Seimo sudaryti laikinai tyrimo komisijai privalo pateikti. Taigi mes nekartą matėm, kaip teisėjus nufilmuotus su pinigais vaizdo įrašai buvo pateikti, tai jau tą kartą galima buvo pateikti. Tai jūs manot, kad be įrašo objektyviai nustatyti nieko nepavyks? Ne, tai aš manau, kad tas vaizdo įrašas patvirtins, kad prievarta ta prieš mergaitę buvo naudota. O aš paprasčiausiai neleidau, kad ta prievarta būtų naudojama jos atžvilgiu, nes civilinio proceso kodeksas aiškiai pasako, kad prievarta prieš vaiką negalima, o prievarta buvo naudojama. Galiu pasakyti drąsiai. Mergaitė buvo draskoma ir tampoma stankūnaitės ir gazdinama vaiko teisių apsaugos tarnybos darbuotojų. Niekas kitas, o vaiko teisių apsaugos tarnybos darbuotojai plėšė jos rankas. Kaip jūs manote, ar pavyks jums neliečiamybę išsaugoti? Nežinau, žurnalistai, nelabai aš imu į galvą. Gyvenimas tuo nepasibaigė. Pažiūrėsim, kaip nugyvens Valys. Tai aš galiu pasakyti, per tuos 3-4 metus tie teisėjai, kurie man kėlė drausmės bylas, daugelis jų jau nedirba teismuose. Tai, žinot, gyvenimas tuo nepasibaigė. Kad ir bus panaikinta neliečiamybė. Aš ne tą esu pergyvenus. Aš brolį mačiau lavoninį, aš mačiau, kai mergaitė buvo išnešta, kur jinai dabar yra 10 mėnesių. Jeigu gyvena su tokia mylima motina, kodėl jos iki šios dienos nerodo, neleidžia jai net paskambinti. Tai kažkas tai yra su vaiku negerai. Kokie jūsų kiti žingsniai galbūt, ką planuojate toliau daryti? Jau ką aš galiu daryti? Laukti. Manau vis tiek viskas kažkada išsispręs. O kada ketinate kreiptis dėl ikiteisminio tyrimo, dėl šmeišto? Nežinau, aš gal kreipsiuosi į Lietuvos Respublikos prezidentę. Tai jinai, jos kandidatas Valys yra. Tai aš manau, toks generalinis prokuroras negali dirbti. Nes toks prokuroras, tai diskredituoja visą prokuratūrą. Pats patvirtinęs iki teisminio tyrimo duomenų rekomendacijas, pamiršo, kad tvirtina. Tai jau vien taip rodo, kad jam ne vieta generaliniai prokuratūrai. Nežinau, surašysiu šitą pareiškimą. Aš manau, kažkada ta situacija vis tiek išsispręs ir kažkas pasibaigs. Aš tikiu mergaitė ir net nebejoju, kad jinai kalbėjo tiesą. Aš net nebejoju. Čia viskas yra dar daug baisiau, negu mes žinome, negu tai, kas yra viešumoje.